Taip, sveiki visiems. 31 treniruotė. Šiandieną ir kovinės kombinacijos bandysim. Šiek tiek mankštelės bus kitokios. Teisim saulės pasveikinimus, gal treniruotės nenulio pasveikinimus. Pakeisim iš tikrųjų kaip politiniai mankštai labai gerai. Ir teisim būdus padaryti saulės pasveikinimą. Tai va, padarysim. O vieną kartą padarysim, bet iš tikrųjų darbas saulės pasveikinimas yra po darbas yra keletą kartų, tai yra šešis mažiausiai, vienai kojai, šešis kitai kojai. O jeigu norite komplektukas, kad būtų pilnas, tai 12 kartų vienai kojai, 12 kartų kitai. Tai čia toks jau būtų vienai kaip jogai daro. Tai mes bandysim. Savas pasveikimą, be jokios mankštos, jeigu tik atsibūdot, gal pirmas pratimėlis, tai dar kvėpimas, iškvėpimas, tiesias kvėpėlėmintys tiesus, dešinį kurtą atgal, išsirečiam, įkvėpimas, kvėpimas atgal, kelienai krūtinė kvėpta, iškvėpimas, įkvėpimas, iškvėpimas, dar kalną, dešinį kurtį įkvėpimas, kairę statom, iškvėpimas. Čia buvo viena dešinė koja, dabar kairė koja, ne, pabandėm. Kvėpimas, iškvėpimas, kelienų nelėkim, stengiamas daugiais paliesti žemę, kairė koja atgal, išsirečiam, įkvėpimas. Dešinį kartą, kelienai krūtinę kartą, iškvėpimas, kairė koja prieš, įkvėpimas, dešinį, iškvėpimas. Tai va, čia buvo saulės pasveikinimai, vienas kartas, ne, jūs savarankiškai galite tą padaryti šešis kartus, čia minimaliai. Kas nori rimčiau padirbti, jūs darysit 12, automaškai tempimas gerės, jūsų tempimas gerės. Tai šitos patymus darbnės čia galvos dar ir degunės pasisavinimas, taip kaip degunės koktėlis, ne, jūs giliai įkvėpėt ir iškvėpėt seną orą, iškvėpėt, naują paėmėt. Iškvėpėt, duodat degunės. Degunės ląstelėms, automatiškai energetikos atžvilgių jūs pasikėlėte. Jeigu dar olimpiadai, kai ruošiasi žmonės, kai kurie saulės pasveikinimų, po 50 kartų dabar. Tai pabandykit, kas norite, pabandykit 50 kartų, pamatysit, koks jis yra krūvis fizinis, tai superinis ir kokia savijauta patogumo. Tai tas visas tik tai nuo. Gerai, toliau mankštelė. Jūsų tradicinė, dešinė kaitė, skrupėda, san chi go rik sin at
Įsitraukiu. Įsigos, pažiūrėjau. Šeršausiu. Nysan. Įsigūštas. Padarius tempimą. Tempimas gerėja. Nuo saulės pasveikinimų tempimas gerėja. Gerėja lankstumas, sausmės, lankstesnės, nugara, viskas įsitempia labai gerai. Kam, pavyzdžiui, sunku pasilenkti, nes su nugaro problemas. Po saulės pasveikinimų kartais būna atrodo toks jausmas, kad jokių bėdų nebuvo. Ne? Atvaro. Gerai, tai šiandien darysim. Sekundėlę paimsiu. Šiandieną padarysim mūsų tokį kombinaciją. Tai trys smūgiai, blokas nuo Mavaši Jordan, ne, numetimas, penki smūgiai blokas nuo Mavaši Jordan ir vienas smūgis konkretus, taip pat to blokas nuo Mavaši Jordan. Ja, taip, tai yra tikrą, ne, padėsim 10 kombinacijų, kairiai dešiniai pozicijai, reiškia kairiai pozicijai mes darom. Jeigu iš kairės stovėsimas, tai viską iš kairės darom, pradam nuo kairės rankos, darom tada pirmą 3, 1, 2, 3, blokas numetimas, ne, 5, 1, 2, 3, 4, 5, ir blokas taip pat, gal kairė ranką, dešinę ranką, ir paskutinis vienas smūgiukas, blokas gerai, kabliuką, iš viršaus, kažką taip tokį sakyti. Tai va, jeigu keičiam stovėsimą dešinį priekį, ne, dešinį priekį, tai tada darote nuo dešinės rankos, ne, pradėjau.
Vienas, du, trys, lokiukas. Tada vienas, du, trys, keturi, penki, lokiukas. Ir vienas konkretus. Ir jau lokiukas. Kiekvieną kartą darom bloką. Po smūgio ranka darom bloką. Gerai, pasiruošiam. Kita, kairė, kuo atveikė. Pradėkime. Lokiukas, penki. Lokiukas. Ir vienas konkretus. Jau, galit jėmų cukį, galit oj cukį, galit šitą, kabliuką, šolis. Laisvai, ne? Ir vėl, dabar mygi dešinė pozicija. Ir vėl, trys. Lokiukas, penki. Lokiukas, vienas. Lokiukas. Jo. Ir dabar hidarė jau taip pat. Na, sana. Lokiukas. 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 Gerai, mygi. Dešinė. Trys. Lokiukas. Penki. Lokiukas. Ir vienas. Lokiukas. Jo, gaunasi atakas. Apgaulingi atakai iš penkių, ne? Trys, jau tokia rimtesnė. Ieškam taškų. Ir vienas konkretus. Praėjimai. Bam. Ant praėjimą, ne? Tai yra trys atakos, kurios parašė na kautuojančią smūgį. Gerai, hidarė. Lokiukas. Penki. Lokiukas. Ir vienas. Lokiukas. Mygi. Išsinė. Lokiukas. Lokiukas. Penki antrą kartą. Trečią vienas. Lokiukas. Na, spreikės. Galit spreikės, kad išvilti. Įvairiai jau. Tos svarelius naudojate. Matas, aš svarelius susidėjau. Jeigu turi gendeliukus, bambaliukus, su vandeniu galite naudoti. Kas neturi, ką kas dar užpirkė. Na, pasikit nuo penkių litro gendeliuką ir galite dirbti vėl. Taip pat. Gerai, toliau. Antras. Toliau. Kidarė. Dar. Trys. Lokiukas. Penki. Lokiukas. Ir vienas tokius. Lokiukas. Gerai, mygi. Ne. Trys. Lokiukas. Penki. Lokiukas. Ir vienas tokius. Ja, lokiukas. Ja, čia. Aštuoni padarė. Gerai, dirbti toliau, kitai. Trys. Lokiukas. Penki. Lokiukas. Ir vienas. Lokiukas. Ja, mygi, dešinė. Paskutinė kombinacija. Dešinė. Trys. Lokiukas. Penki. Lokiukas. Ir vienas konkrečiai. Lokiukas. Na, labai šaulį. Rankytės apšyvo. Rankytės apšyvo. Dabar kojytės. Dabar kojytės. Plius kojytės. Plius kojytės. Ketveris. Čia buvo trys blokiukas. O dabar darysime tai blokiukas smūgį koją. Ja, buvo trys rankom. Ne, vienas smūgis kojams. Stengiamės kojų smūgius keisti lygius. Ne, vat. Jeigu mušėt, pirmas lygis buvo gedan, koja, antras aukščio diržo, čiudan, ir korpusas iki kaklo, čiudan skaitosi jau šitas lygis, ne? Ir džiudan yra galva. Tai trys lygiai, kiekvieną keičiam. Jeigu te pradžioje trys, ne, vienas, du, trys, ne, koja, ne? Antrą kartą daro penkis, vienas, trys, keturi, penki, korpus. Ir trečią kartą vienas konkretus. Čia aš jau parodžiau šaploną, kaip reikėtų daryti.
Bet jūs patys skirstotės, kur mušti. Ar į koją, ar į galvą, bet kiekvieną kartą keičiam. Vieną kartą į koją, kitą kartą į galvą. Trečią kartą į korpusą. Kitą kartą į korpusą, koją, galvą. Arba atvirkščiai. Galva, koja, korpusas. Ir jau taip išmėtom. Ir nebūtinai mavašą. Maja, galite už švyrą pamušti. Iš posūkio. Kelieną pamušti. Už pamušti. Pajuojam. Ne? Soto, kiek jaučiu, kiek kažką iš tų smūgių. Įvairių tokių technikų padaryti. Ne? Irgi taip pat 10 kombinacijų. 10 kombinacijų. Daug smūgių šiaip. Kojo smūgiai tik po vieną. Tik po vieną, bet konkretus. Konkretus smūgiukas. Nu, pamant. 3. Pirmą korpusą. 5. Galvą. Ir vienas. Koja. Mano tikslas buvo pasiekti koją. Ne? Aš dariau 3-2 kombinacijas. Parašiau žmogų, kai jisai galvotų, kai jis mušė galvą, o mušė koją. Ir tokiu principu galima priešininką pastoriui ieškoti, kur jisai atsidengia įsigą. Gerai, mygi, dešinė pozicija, bandom. A, 3. Klaidė. 5. Ir vienas. Čia buvo kidarė, dabar mygi. Su, mygi buvo kidarė. Pakvėrė. Ir šiam. 3. 5. Ne. Visai tu smūkiu, ne, visai tu dėl. Ir užsirą matyti. Ir mavašką. Ir visai tu. Toliau, mygi, dešinė. 3. 5. Ir vienas. Užkėkė. Įvairiai. Gerai. Ir jau, jį dar įvė. Penktą kombinaciją. Bandom. 3. Penki. Ir vienas. Gerai. Mygi. Dešinė. Dešinė pradam nuo dešinės rankos atakas, ne? Pamatom. Penki. Vienas. Ja, įvairiai. Įvairiai atsitakas. Girdingi lygi. Labai šiandien. Gerai, šeši buvo. Kidariai. Kairė koja aplenkė. Žiūrėjom. 3. Amai, gerai, džiūrėjom. Man ten tiks nelaukia, ne? 5. Ir vienas kaip tiks. Įvairiai. Įvairiai sekundė. Mygi. Dešinė. 3. Matom, pradedu kartais nugalinės rankos, ne? Nebūs laida. 5. Ir vienas. Jo, įvairiai. Įdarį. Įdarį, trintą lacę. 3. 5. Ir vienas. O aš pakeičiu, matau. Visą laiką dariau skirtingus lygius. Paskutiniai kartai susigavo. Ir priešingai. Vėl stresas. Vėl stresas, tai nesupranta, kodėl čia taip atsitiko. Ne? Gerai. Dar šipimas, šipimas į savo dalyką. Čia buvo apšilimas. Šiek tiek apšilom. Išsilavinam.
per lygius. Ja, labai geras žinios. Šiandien darysim kombinacijas, kaip darėm, kas buvo gal buvo treniruotė. Zume, Zumas kiekvieną penktadienį, nepamirškit, nuo 18 valandos. Labai mažai prisijungi šį kartą buvo, apie 15 kiekvieną žmonių. Stengiamės dalyvauti, Zume. Norisi matyti daugiau sportininkų. Nu, nes matau, kad jo aptingot, neturit aptingti. Turit kaip tik supulėti, turit judėti, pavasaris, viską, turit dviratis aktyviai turit išjudėti. Nu, nes kaip tik palaikyti formą. Gerai, šiandieną kombinacijas. Darysim paprastas kombinacijas, bet jos paprastus ir sako paprastume ir vyrų meistriškumas. Ne, tas šaknis, kurios daro rezultatą paprastumą. Gerai, Maja Geri, Kiza Geri. Toks junginukas, Maja Geri, Kiza Geri. Daro Maja Geri iš galinės kojytės. Ir iš karto įlėtas. Keičiu kojytę, tada mygi priekyje, tada su kitą kojytę. Ir keliausia. Žurnacija. O dešinė. Ir keliant. Ja, kairė. Dešinė priekyje. Vienas į pilvą, vienas į galvą. Kidarėm. Mygi. Mygi stovėsnis. Ne, kidarė stovėsna. Mygi smūtis. Mygi. Kidarė smūtis. Mygi smūtis. Kidarė smūgis. Mygis. Gerai. Mas. Pirma kombinacija. Tai va tokia. Pirma kombinacija čia buvo. Pradžia. Tada pridėsim dar rankas. Plius ranką. Tai būtų Maikė, Kiza Geri, plus ranka. Maikė, Kiza Geri. Ir kabliukas. Čia lygiai, išnė. Geri, Kiza Geri. Ir kabliukas. Tai statom kabliuką. Pramušiu su kojom. Kidarį. Ir kabliukas. Ar pirma kova. Tada kiekvieną pramušiu kiekvieną pirmoji. Ir tada kabliukas. Gerai. Mygi. Kidarį. Ir kabliukas. Labai paprasta kombinacija. Bet efektyvi. Praktiškai pritaikoma. Ja, priešinga ranka koja. Daugiau jėgos, automatiškai. Nes svorio perimtų vienos ir kitos kojos. Ir gaunasi papildomas jėgos. Mygi. Pagrai. Kidarė. Mygi.
Gerai. Gerai. Lygi. Gerai. Gerai, skaipojame, gerai. Vas, vas. Jo, toks yra jėdas. Plius dar rankom dar vieną rankom. Dar vieną rankom. Tai yra šitą. Šitą. Agunčių. Šitą agunčių. Dar. Ir liekoje priekyje. Darom. Maja. Ir vienas. Šitą agunčių. Agu iš viršaus. Stengiamės į centrą. Ne pro šalį. Bet tiesiai į priekį. Tiesiai į priekį. Kapulė išsikelia. Ir smūgis tiesiai į priekį. O jeigu įveidą, tai nuosi, jeigu kurtinė, tai dabar darom kurtinę. Mes. Puh, tiesiai tokį pataikyti. Iš viršaus. Kodėl reikia iš viršaus? Dėl kai rankas laikovat viršau. Op, ir kišam. Jo, toksai, va, tarp rankas laikas žmogus, ne? Tai jis mušam per tą tarpą. Jie būna ir aktykulį, o taiko. Taiko su dviem rubliukais, arba su vienu to didžioju, su to kraštiniu rubliuku, taiko ir aktykulį. Pataikė tiksliai ir aktykulį. Čia galima sustrumpuoti. Jo, jo. Gerai, tai dešinė pabrėkė. Ir maja gerai. Kiza gerai. Kiza. Ta, šitą sprau ir angus. Gerai. Dari. Gerai. Mygi. Gerai. Dari. Мики. Я келена съягал. Я говорю, сегиня, как каплицы, что почет пила. Там были, как он сегиня, покинул. Сейчас у вас дым катал. Че нуляет? Бум, свершился. Я тише. Так, у нас. Ай, планом тонов. Планом тонов. Dar į priekį. Čia toks, matote, įimas į priekį galvose, ne? Toksai, atakai į priekį. Mygi. Gali nebūti. Gerai. Tripojame. Stato tripojame. Gerai. Jo, per traukėlę per smūgį galim spaudimukų padaryti. Daug nereikia padešimą spaudimukų. Vis per traukėlę darom ir per traukėlę spaudimukų. Ir taip gali susiprinti spaudimukus padaryti, po to laisvai 30-40 spaudimų padarysite. Be problemų. Tai dabar padarykite 10 spaudimų. Per traukėlę. Jo. Gerai. Ir plus dar vienas mums ranka prasidės. Tai jau, ataka ta pati, maja gėrė. Kiza gėrė. Op. Vienas, du, trys. Trečias kablys, šonis. Į korpus. Ne į galvą, į korpus. Kada mokinsimės
Savigyną truškutį tokių darysim. Padarysim įgal. Bet dabar šiandieną darom korpus. Okay? Taip, mygi dešinė priekyje, maja gėrė, op, kelienas, op, šitą agu ir šoninis korpus. Per šoną. Ne? Arba. Dari. Trys smūgiukai, ja, trys smūgiukai aštrus. Kiekvienas konkretus. Kepiniukai, čia, kepiniukai. Ne, my, mygiai. Na. Įdarė. Gerai. Mygiai. Gerai. Įdarė. Labai. Lygi. Lygi. Gerai. Įdarė. Ir dar vienas jūsų prasidės alūnė. Ražiai. Vienas, du, trys, keturi. Alūnė prasidės. Tai būtų. Magirė. Kėdienas. Šita ago šonis. Alūnė šonis. Nuo pirštas. Buvo vienas pirštas iš vieno. Šantanė jo gali sruvoti. Mygi, mygi. Maja. Kiza. Šita agu. Šonis. Hidži. Hidži, petį. Smūgis savo kūnę. Į petį. Aha. Čia man. Eidži. Maja. Kiza. Trenisio trys. Alkūnė. Dalį. Alkūnė. Mygi. Mygi. Šonis, kablys, sako, ūčiai, šonis, plus kyčiai. Artima kova. Artima. Taip, kidari. Maja kėdė. Šisą kėdė. Šitą ago šonis. Ir kyčiai su priekyti. Ja. Kitą laiko. Mirai. Kidari. Gerai. Mygi. Mygi. Aš jau biškai išsimojau, bet taip reikėtų be užsimojimo. Kuo greičiau iš šio. Kidari. Kidari. Dėma, gerai, gerai, kirpimas, iškirpimas, kirpimas, iškirpimas. Gerai, sekantis blokai, plus blokai, kombinacijas, dėro džiodanukė, sotanukė, blokas, džiodanukė, sotanukė, džiodanukė, sotanukė, tada
Lageri. Kiza geri. Šitą ego šonis. Kyžė. Kyžė kombinacija. Amygė, dešinė priekė. Dešinė priekė. Tada darom blokus. Džiornukė. Stotaukė. Džiornukė į viršų, stotaukė į vidų. Tada iš karto maikeriai. Kėlienas. Šitą ego šonis. Ir kyžė. Ir jo, dar. Trečia kombinacija. Blokai. Šny. Sam. Čy. Plaksit. Štonės kombinacijos. Ja. Ir jūs. Ir užgyjate. Ir užpojate. Ne. Mygi. Džiūna nukė. Soto nukė. Baigė. Šizakė. Šitą ego šonį. Kidarė. Kidarė. Mygi. Mygi dešinė. Dalį. Mygi. Mygi. Dalį. Vieną kombinaciją dirbom. Dar ne visą, dar ne visą. Dar bus pakirtimas. Pakirtimas, nes pakirtukas. Pirmas yra pakirtimas. Šibarai. Jeigu su dešinė koja pakirtimą darom, tai su dešinė rankai taip. Op. Pakirtimas. Op. Ištepėm žmogaus priekinę koją į vidų. Op. Su pėda. Su pėda. Op. Tada blokas džiornukė soto, maja kiza, šitą ego šonį, kyčia. Visa kombinacija. Pabandomas. Pakirtimas. Op. Džiornukė soto, maja gerai. Kiza gerai. 1, 2, 3, 4. Gerai, lygiai. Poje priekį. Lygiai. Gerai, pakirtimas su kairė. Op. Džiodin kokia sotaukė. Mai gerai. Kiza gerai. Šitą ego šonį. Kyčia. Kidarė. Kombinacija. Kidarė. Pakirtimas. Blokai. Smūkiai. Smūkiai. Kidarė. Gerai, lygi. Lygi. Dešinė priekė. Nėra jokios ciklo, iš kurios pozicijos tą pačią kombinaciją darant. Jokios ciklo, iš kurios pozicijos daryti, ne? Na. Gerai. Taip, nugariai, kaip duosi. Taip, padarykite.
padarykit šitą pečiuką, atsilenkimai, presui po 30 atsilenkimų, 30 kojų pritraukimų. Šiandien tiek, baigsim treniruotę, o visiems šaunuoliai, gerai padirbėjote, siunčiam video, nepamirškit.